Verbų sekmadienį Lietuvos katalikų bažnyčiose tradiciškai šventinamos verbos dažniausiai rišamos iš kadagio ir gluosnio šakelių. Bet esama ir ypatingo grožio Vilniaus verbų. Komponuojamų iš kruopščiai suskintų, išdžiovintų, o dažnai ir nudažytų augalų, siūlų rišamų prie lazdyno stiebo, kurio viršūnė dažniausiai puošiama smilgų kuokšteliais. Šių verbų rišimo tradicija susiformavo prieš kelis šimtmečius šiaurės vakarų kryptimi nuo Vilniaus išsidėsčiusiuose kaimuose. Vilniaus verbų gamybai naudojama apie 50 skirtingų rūšių daržo ir lauko gėlių bei kitų augalų. Nors patyrusi verbų rišėja per dieną sugeba surišti net kelias verbas, iš tiesų jų gamyba prasideda gerokai anksčiau. Padaryti verbą tikrai užtrunka visus metus. Pavasarį pasėti, vasarą surinkti, išdžiovinti, rudenį nudažyti, tik po to rišti. Bendrai tai trunka visus metus. Anksti pavasarį sėjamos sodo gėlės, kiek vėliau renkami lauko augalai. Žaliavos kaupiamos iki vasaros pabaigos. Kiekvieną žolelę, kiekvieną augalą reikia surinkti savo laiku. Pavyzdžiui, motiejukus reikia pasėti. Jie derlių duoda 3 metus. Rugius kasmet reikia sėti rudenį, nes pavasarį pasėjus neužaugs. Bitkrėslė, taip pat kalninė austėja, savaime laukuose augančios žolės. O visas kitas reikia sėti. Šias baltas gėlytes, šias geltonas auginame iš sėklų. Kovo mėnesį pasėjame, paskui iškeliame į lysves. Kai nebūna lietaus, reikia laistyti. Labai daug skirtingų gėlių auginame. Reikia stebėti, kad jos neperaugtų. Svarbu gėlytes laiku nupjauti ir padžiauti. Tada kabo palėpėje ir džiūna. Ruduo skirtas augalams džiovinti ir dažyti, o žiema lazdyno stiebams ruošti. Nukritus lazdynų lapams vyras eina į mišką. Pripjauna saują vytelių, jas parneša, tada aš jas trumpinu ir rūšiuoju pagal ilgį. Statau prie pečiaus, kad apdžiūtų. Taip darome visą žiemą. Reikia rankų, laiko ir noro. Daugiausia noro, nes be jo ir be meilės, kaip ir be mūsų mylusios, nieko nebūtų. Ar ne taip, mylė? Verbų rišimas tai darbas reikalaujantis kantrybės, kruopštumo, meninės pajautos ir kūrybiškumo. Kiekviena šeima, kiekviena rišėja turi savo paslapčių, savo mėgiamus raštus, savo tiesiog būdą, kaip laikomas siūlas, kaip pačios rišėjos sako, pamačiusios verbą, jos gali pasakyti, kas rišo tą verbą. Pagal formą galima būtų pasakyti, kad Vilniaus verbos yra skirstomos į volelinės, tai būtų tokios pačios seniausios. Taip pat viena iš senesnių formų tai yra rykštelinės verbos, jos tokios yra plonytės, primena netgi tą vadinamą kačiukų šakelę, surišta aplink virbą vienu sluoksniu gėlytės. Kita verbų forma yra plokščiosios verbos. Man tai jos labai primena ir palmių šakas. Plokščios verbos buvo skirtos daugiau puošti šventuosius paveikslus. Tai kartu buvo ir apsauga, ir puošmena. Dar iš plokščių verbų yra tokios vainikinės, tokios žymiai puošnesnės. Verba yra ir sakralus Velykų švenčių atributas, ir liaudies meno kūrinys, ir originalus interjero elementas. Jinai tampa tarsi tokių dekoro elementų, galbūt erdvėj, kuriuose mes dabar gyvename. Anksčiau buvo senos bakūžės, galbūt ta tradicinė žolinė verba, tokia, kokią mes ją įsivaizduojam, naturalistinė, jinai ten labiau tiko, šiais laikais mes ieškom vis kažkokio modernumo, bet kartu reikia nepamiršti, kad vėlgi grįžta tradicija, grįžta tendencija į tai, kad mes vėl atsigręžiam
į tą natūralumą. Tradicija puikiausiai gali gyventi skirtingose terpėse, kad jos nereikia palikti tik tai senoviai, bet jinai puikiai gali atrasti vietą ir šiuolaikinėme pasaulyje. Verba – Vilniaus kaziuko mugės karalienė. Ja noriai perka ne tik vietiniai tikintieji, bet ir turistai iš viso pasaulio. Ta tradicija yra gyva, kintanti, prisitaikanti prie šiuolaikinio žmogaus. Ne veltui jinai yra kaip ir Lietuvos suvenyras lietuviškas, vežamos į užsienį, dovanojamos garbiems svečiam, kaip toksai ne tik jau Vilniaus, bet jau ir Lietuvos simbolis. Ši graži tradicija šiandien užaugo ir turbūt peržengė etninės kultūros ir etninio amato ribas. Yra nuostabių verbų, kurios atstovauja Vilniaus kraštui, Lietuvai įvairiuose renginiuose. Tai mūsų identiteto patvirtinimas, nes tos verbos yra ne iš kažkur, o iš mūsų laukų, iš mūsų lankų. Nespėję verbos įsigyti kaziuko mugėje, tai padaryti gali likus savaitę iki Velykų, verbų sekmadienį prieš šventas mišias, kurių metu verbos būna pašventinamos. Pas mus Vilniaus krašte įvairūs liaudies papročiai susipynę su religinėmis tradicijomis. Meniškai pagaminta Vilniaus verba turi sakralinę prasmę ir yra laikoma kiekvieno tikinčiojo namuose. Verba turi būti namie. Velykoms skirta verba, pašventinta verbų sekmadienį, turi būti kiekvieno tikinčio krikščionio kataliko namuose. Tai yra svarbus sakralumo akcentas. Netikinčių ar rečiau religiją praktikuojančių žmonių namuose verba laikoma tradicijos tęstinumo simboliu. Kaip socialinė praktika, verbų rišimas yra atviras visuomeniai, tad sėkmingai naudojamas edukacinėse ir terapinėse veiklose. Maloni kūrybinė patirtis gerina žmonių emocinę savijautą, suteikia vidinės ramybės, skatina domėtis tradicija. Vedame edukacijas visiems norintiems, taip pat žmonėms su negalia. Mokymus organizuojame taip, kad kiekvienas žmogus iš jų išeitų su verba. Taip palaikome tradiciją. Mes ją saugome, kad ji nenueitų užmarštin ir norime perduoti savo jaunimui. Iš mamos pusės mama yra 6 verbų rišėjų karta, o aš 7 karta. Ir mano dukros moka rišti, bet neaišku, kaip ateityje bus su ta 8 karta. Vilniaus verbų rišimo tradicijos išsaugojimas ir tęstinumas yra glaudžiai susijęs su bendruomenės iniciatyvomis. Nuo 2021 metų aktyviai veikia tradicijos praktikos jungianti Vilniaus krašto verbų rišėjų asociacija. Kultūrinę tapatybę liudijančią gyvą tradiciją ir verbų rišėjų sambūrius palaiko, su jais bendradarbiauja Lietuvos, ypač Vilniaus krašto institucijos, kultūros paveldo puoselėtojai. Pasaulis keičiasi, jis keičiasi gąsdinančiu greičiu, bet esama tokių elementų, tokių perliukų, kuriuos galima padėti į tradicijos ir atminties skrynelę. Man atrodo, kad toks perliukas ir yra Vilniaus verba. Laikai keičiasi, žmonės keičiasi, tik tai verba visada amžina.